Sveiki gyvi, aš jau esu Serbijoje, Suboticos mieste. Taigi, pravažiavau Serbijos sieną vos ne vos, bet dabar keliausiu pro Serbiją. Na, o ką aš veikiau Vengrijoje, tai čia svarbiausia. Pamatysite čia. Tik įvažiavus į šalį, pirmas dalykas, kas pasikeitė, tai pastatų architektūra. Pradėjau pabėgti nuo Slovakijos kalnų ir atsivėrė pagaliau Vengrijos lygumos. Ilgą laiką važiavau dviračių takais, tai buvo gan nesunku. Didžiąją Vengrijos dalį važiavau šone Tisos upės, kurią galite čia matyti. Buvo vietų, kur reikėjo persikelti ir tokiais keltais. Galiausiai Tisos upė išplatėjo, patapo Tisos ežeru. Pasinaudojau ir pats galimybę išsimaudyti ir pernakvoti šone šio ežero. O ežero gale yra užtvanka, kur palipus laiptais žemiau galima stebėti, kokios žuvys plaukioja per šią užtvanką. Na, pravažiavus šitą apkarpą visą, pradėjau judėti link Budapešto. Kelias buvo gan ilgas, tai buvo sulaukta daug skirtingų atkarpų. Buvo ir kalnų, buvo ir lygumų, buvo pievų, buvo pelkių. Pamatysit viską. Na, visai netoli Budapešto privažiavau Gedelės miestą, kur aplankiau karališkuosius rūmus. Aplankę šios rūmus pajudėjau link Budapešto. Atvažiavęs į Budapeštą, supratau, kad aš visiškai nepasigailėjau čia atvažiuodamas. Miestas yra pilnas lankytinų vietų, kur pažiūrėsi, ten visur gražu. Gavau daug rekomendacijų, kur nuvažiuoti, ką pamatyti, tai dauguma pasinaudojau.
Budapešte pamačiau daug pilių. Miestas buvo toks gražus, kad net pasilikau kelias papildomas dienas pasigrožėti visku. Per patį miestų centrą teka Dunojus, tai pagal rekomendacijas pasiplaukiojau ir juo. Paplaukioti šią upę buvo vienas iš protingiausių mano padarytų sprendimų, nes buvo labai gražu. Apsilankiau ir keliose bazilikose. Apsilankiau ir parlamente. Pasidariau ir keletą greitų nuotraukų su buvusiais Vengrijos valdytojais. Vieną vakarą praleidau su kitais dviratininkais, kuriuos sutikau pakeliui link Vengrijos. Na, bet galų gale teko susidėti visus daiktus, atsisveikinti su Budapeštu ir keliauti link Serbijos. Prasidėjo karščiai, tai teko keisti įpročius ir važiuoti daugiau rytais ir vakarais, o dieną pailsėti kažkur. Gerai, kad Vengrijoje yra daug šaltinių, tai galėdavau daug kur nemokamai prisipilti vandens. Tai va, esu pasienyje, praėjau patikrą ir va, aš jau esu Serbijoje. Ilgas kelias buvo, pagrindė dviračių takais, bet su tokiais karščiais kaip šiandieną, kur 36, buvo visai sudėtinga, bet įveikėm ir važiuojam toliau. Na, sveiki. Šiuo metu aš esu Novi Sade. Tiesą pasakius, nežinojau, kad Serbija ir Makedonija nėra Europos Sąjungoje, tai šiek tiek atsirado planų, yra problemų, taigi reikės man sugrįžti į Kroatiją, daryti kitokį ratą, nes už kelių dienų turiu svarbius skambučius, dėl kurių turiu būti Europos Sąjungoje, bet nieko baisaus, važiuoju toliau, viskas normaliai. Tuo pačiu supratau, kad prisifilmuoti daug medžiagos ir tada bandyti iš visko ištraukti geriausius kadrus nėra geriausia idėja. Vien dėl to ir šitas klipas taip ilgai truko, nes tiesiog pasiduodavau vidury darymo, nes per daug medžiagos, per daug visko. Vien dėl to keičiu standartą, pradėsiu filmuotis va taip laivų ir pasakoti viską iš eigos, ką aš darau, kaip darau ir taip toliau. To pasekoje pradėsiu dažniau daryti video ir tikėkime, jis neapkraus taip manęs, bet kelionės nestabdom. Važiuosiu toliau, kursiu video, tik tais keisiu šiek tiek maršrutą, bet apie visą tai kitame video. Iki, bye bye. Wow.